Koleka. Dabar jau užsižiūrėjo Artūras Koleka, Mindaugas Lukauskis naudojasi šitą situaciją, deda kamuolį iš viršaus. Ir kaip reikia, žadina sirgalius ir savo komandos draugus. Tęsti šias rungtynes ir tęsti su visai kitokiu krepšiniu Panevėžio Lietkabelis ir Mindaugas Lukauskis. Virginijaus Šeškaus minutės per traukėlį. Tačiau meistriškumas tiek nesiskiria. Ir Margiris Normantas pabėgęs grauna iš viršaus. Na, jeigu neklystu, pirmasis Margirio Normanto dėjimas šį sezoną.